Vaujančių šalių Azerbaidžanas gruodžio viduryje pareiškė norą tartis su ES dėl strateginės partnerystės sutarties. Kaukazo regiono energetikoje svarią įtaką turinti valstybė itin vertina Lietuvos vaidmenį rytų partnerystės programoje, tačiau šalies santykiai su ES banguoti. Kodėl? Aiškinosi Panoramos korespondentai apsilankę Azerbaidžane. Europos parlamentas naftos turtingą autoritariškai valdomą valstybę ne kartą kaltino griežtais veiksmais prieš opoziciją žmogaus teisų aktyvistus. Tačiau tai netrukdo šaliai dalyvauti rytų partnerystės programoje. Nors Baku ginčia dėl žmogaus teisų, prieš pusmetį vienašališkai nutraukė bendradarbiavimą su Europos parlamentu. Mes suinteresuoti santykių stiprinimu. Lietuva Europos Sąjungoje yra svarbi Azerbaidžano partnerė. Su Europos Sąjunga sieja glaudų santykiai, nors yra ir nesutarimų. Paskutinėme rytų partnerystės susitikime pasirašėme susitarimą dėl vizų su paprastinto režimo. Tai pasitarnauja turizmui, ekonominių santykių plėtojimui, prekybai. Azerbaidžanas niekada ypatingai nesiekia integruotis į Europos Sąjungą. Viršūnių susitikime Rygoje Azerbaidžanas paskutiniu momentu atsisakė prisijungti prie šalių bendros deklaracijos, pripažįstančios kiekvienos šalies pasirinktą europinę perspektyvą. Nuolat banguojantis Baku bendravimas su ES gruodį vėl pakrypo bendrijos link. Buvome pasirengę pasirašyti kitokį susitarimą su Europos Sąjunga, ne asociacijos ir nekeitėme nuomonės. Sakėme, kad pasirašysime strateginio bendradarbiavimo sutartį. Manau, kad ir toliau derėsimės. Lietuva mūsų supranta, nes buvo tame pačiame kailyje kaip ir mes. Supranta apie okupuotas teritorijas. Azerbaidžanas ne kartą patvirtino, kad yra tas partneris, kuris įneša didelį indėlį į Europos Sąjungos energetinį saugumą. Suvokdami, jog tikrai Europos Sąjungos programa rytų partnerystės nėra kažkokios taisyklės primetamos ar noras įgyvendinti ties bet kokią kainą. Tai būtent siekimas rasti bendrus vardiklius, rasti bendras taisyklės, jog neįvyktų taip, kad į futbolo aikštę išbėga sportininkai ir kita komanda atbėga su beisbolo lazdomis. O šiandien matome tą tarptautinėje arenoje tokių atvejų. Europos Sąjunga energetikos srityje tikisi glaudesnio bendradarbiavimo ir vertina Azerbaidžano dalyvavimą pietinio dujų koridoriaus projekte, užtikrinančiame energetikos išteklių tiekimą į Europą per Kaspijos jūrą ir Turkiją. Skamba strategiškai, iš tikrųjų yra, na, apskritai kažkaip formalizuotos santykius. Tai matyt, kad irgi bus žiūrima labai pragmatiškai, nes Azerbaidžanas yra, sakysim, tam pietiniam flange, labai svarbus žaidėjas energetikos rinkoje ir nuo to, kur pakryps jų prioritetai. Čia aš dabar nekalbu apie visą spektrą politikos, bet būtent veikimą energetikos srity jie gali būti labai reikšmingi. Labai svarbu neatstumti, vis tiek reikia kalbėtis, bendrauti. Tačiau kalbėtis anot politologų gali būti vis sunkiau. Planuotas rytų partnerystės programos valstybių susitikimas 2017-aisiais vyks ypatingomis sąlygomis. Tai bus prezidento rinkimų Prancūzijoje, parlamento rinkimų Vokietijoje ir galimo įstojimo iš ES referendumo Didžiojoje Britanijoje metai. Šiame fone, anot politologų, tik optimistai gali tikėtis naujo ES suartėjimo su rytinėmis kaimynėmis.